važiavome su realia gamybinė problema ir labai tikimės idėjų, tokio požiūrio, galbūt naujo požiūrio, kažkokių tai sprendimų, tokių, kurių mes neapgalvojame kasdienėje, sakykime, toje erdvėje, kurioje mes būname. Ar esam darę projektą kitose konkursuose? Taip, pas mus konkursai būna dažniausiai privatus, tai nelabai galiu ir pasakoti. Esu iš komandos inžinieriai, irgi žmonės, jau dalyvavom trečius metus. Tai šiais metais planuojam laimėti. Turime 10 team dizaino komandų ir 6 keistadžio, jeigu skaičiuojam dar ir mokinukus, kurie dalyvauja svečių teisėmis, tai 7. Tai šiandien išvažiavo 4 komandos į Marsą, į Virgždus, kito keistadžio, o dar 3 liko čia ir aišku yra tos 10 team dizaino komandų. Tai šiuo metu chemijos fakultete gali atrasti 13 dirbančių komandų. Tai kuo skiriasi, kad šiais metais turim daugiau keistadžio komandų, team dizaino šiek tiek mažiau, bet kadangi turim tik vieną užduotą, tai jau tikrai užtenka. Turime, kaip sakiau, 2 keistadžio užduotas. Tai šiais metais tie dalyviai, kurie išvažiavo Gargždus, stengsis mechanizuoti dėžių skirstimo procesą. O šiais metais taip pat dalyvauja Philip Morris'as pas mus ir jie stengiasi, ir jų dalyviai stengiasi pagerinti cigarečių filtriukų kokybę. Deja, nes šiais metais neatsirado įmonė teikti tai dizainų užduotį, bet tai suteikia mums galimybę sugalvoti patiems, kas buvo savotiškai ir iššūkis, bet ir to pačiu labai smagu. Tai reikia komandoms sukurti keliamąjį mechanizmą, kuris paimtų tam tikros rūšės daiktus iš vienos vietos ir perpiltų į kitą. Ir kame yra visas įdomumas, kad ne visi daiktai yra paprasti, kaip kokie mediniai blokeliai, bet tarkim bus plona ir pastekinė stiklinė su vandeniu ir tos vandens negalima išpilti. Tai pristatymai turėtų būti gan įdomus.